Pirmoji gražioji žuvytė. Na ir šauniai. Liuks. Tai ką, sveiki. Žvejokliai, sveiki. Na ką, kaip matot, šiandien vėl mes su Andrėjum. Ir vėl mes toj smagioj mėlynoj palapinėj. Kaip atrodom, kaip murziai. bet iš tikrųjų nieko čia tokio blogo nėra. Šiandien vėl gaudom seliavas. Bandysim gaudyti, aišku. Nu ir jau ir gaudom, po kelias pagavom. Kaip sakoma, o aš kelias turiu, Andrėjus daugiau gal ten. Trys. Tai va, kol kas ieškom pravedimų. O tušti dar, sakoma, kibirai. Bet ieškom pravedimų, žiūrim ant ko geriau kips. Tai man pradžiai, nežinau, aš pagavau vis dvi ant pinkų. Ir gylio dar nenusistačiau. Ai, ką norėčiau pasakyti dar, kad pačioj pradžioj video, nes pabaigoj, sakai, nieks nedažiūri mūsų video. Nu, gal ir dažiūri, aš jokauju, kad pastebėjom, kad labai daug žiūrite, žiūrovų, bet nesate užsiprenumeravę kanalo, tai toks gal būtų prašymas, kad tikrai tai nėra sunku padaryti. Užsiprenumeruokite tą kanalą, tai tiesiog suveskite savo elektroninį paštą ir gausite apie mūsų naujus video pirmie žinutės. Ir mum tai iš tikrųjų daug pagelbėtų, nes būtų daugiau prenumeratorių. O dabar gaunasi, kad iš, daleiskim, kaip pavyzdys, iš 1000 peržiūrų, vos ne 900 žmonių žiūri tiesiog iš šalies, net nėra jie prenumeratoriai. Kibimas buvo, reikėjo kirsti. Tai va, šiandieną gal matysim, kaip čia mums seksis. Pabandysiu papasakot šiek tiek apie naują savo meškerytę rankų darbą, va, kurią pasidariau visą anglinę. Nusižiūrėjau ją iš mūsų čia, kaip sakoma, jau tampančio Vadim Ūsik turbūt, ne? Vadimas jau vardas. Kad vardo nesumaišyčiau, iš tikrųjų pažiūrėsiu paskui tiksliai. Tai žmogaus, kuris daro bezmatilkas va tokias, tai yra museles, seliavai gaudyti, jis yra žmogus pradininkas šito viso reikalo. Ir aš iš jo nusižiūrėjau meškerytę, tai galiukas visas yra iš karbono, jis yra anglies, šitas visa vat meškerė irgi yra iš anglies. Ir kol kas rankeną užsidėjau kamštinę, nes negavau kitokios, bet minčių yra rankeną pasidaryti iš balzos medžio ar kažko tokio, nu, iš medžio, kad būtų daug jautriau. Tai va, kol kas su sistemom kokiom bandom, Andrėjus su 20 numerio kabliukais visiškai tokiais mažučiais bando. Tarpai tarp kabliukų nežinau. Jis mane apie 30 cm. Tai sistema nedidelė. Svoris 3 gramai, nu, plius lemputė dar. Tai o pas mane kabliukai 16 numerio ir svoris 4 kol kas gramai. Tai vat bandom, žiūrėsim, kas čia bus. Tai gerai, jeigu taip tęsint apie meškerytę, tai vat rankų darbo daiktas. Sakiau, papasakosiu vėliau, bet papasakosiu dabar. Žiauriai smagus dalykas, labai jautrus, ir aš įsivaizduoju, kada užsidėsiu medinę rankeną, tai čia bus kažkas tokio. O aš esu toks žmogus, kas mane pažįsta, žino, kad aš jeigu pradedu gaudyti kažkokią žuvį, tai man reikia pasidaryti meškerę tokią, kokią man reikia, nepirkti dar kažką. Žiedelius man padėjo užsidėti žvejo gidas, tai čia Vilniuje daug kas jį pažįsta, tai žmogus, kuris tvarko meškerės, bet gavosi toks nutikimas, kad buvo mano galiukas ilgesnis šitas. Jisai buvo apie 17 cm, bet gavosi namie, turiu mažą žvėją, kuris sakė, tėtė, gaudyk, žiūrėk, ir buvo sulaužytas mano galiukas iš pat pradžių. Tai va. Tai dabar gavosi jisai, va, žiūrėkit, kokio kietumo, ir jeigu tai pakelsiu, su 4 gramais, va, dirba va šitai.
šiaip gan smagus daiktas ir visa šita meškerė realiai yra skirta gaudyti daugiau tą bezmatilką vadinamą. Šitom tom muselėm, tai na pabandysim. Žiūrėsim kaip čia bus. Pas Andrėjų kibimai turbūt. Ne, čia susipainiai. Tai va tokie va reikaliukai. Bandom ir žiūrėsim kaip čia mums seksis ir tada gal vėliau dar papasakosim apie sistemas. Dabar reikia iki pagaut dar žuvų, pasistengt, kaip sakoma. O po to bus matyti. Kaip mums sekėsi. Gal per pietus padarysim aptarimą, gal kažką pamatysim tokį įdomesnį. Šiandien pakeitėm ežerą, biškį į kitą vietą atvažiavom. Reikia bandyti ieškoti, nes nieks neišduoda, kur kimba didelė žuvis. Tai ieškom patys, vargstam. Tai va, neaišku, dar kiek šitos žiemos bus, gal šiais metais rasim, nerasim, bet vieną silkę jau turim, jau yra, Andrejus jau pagavo. Tai va. Leidau. Nauja meškerėlė gyvenama, tai rankų darba. Nu kū, visai nieka. Gubzakama. Štai, pirma žuvytė. Ant ko pažiūrim? Ant matiliaus. Bet čia leidimas buvo, supranti. Ai, tu ant leidimo? Ir pagavau ant matilio. Dabar bandom žiūrėt, kas čia per gylis. Na ką, antra žuvytė šiandien. Antra žuvytė ir ką norėjom papasakot. Paprastą dalyką, kodėl mes. Tuoj va iškabinsiu. Kodėl mes pagavę žuvį, jei spriktuojam į galvą. Kodėl mes ją užmušom. Tai atrodo labai gal neestetiška, ne, ir visi čia užsipuolė mane. Kam tu žudai tą žuvis ir kodėl taip darai, bet aš pasakysiu jums tai, kad tai yra pats humaniškiausias. Jeigu jūs imate žuvį, su žuvim poelgis, jūs ją ištraukite, ją nužudote, kad ir kaip tai baisiai skambėtų, bet jūs jai neduodate kankintis. Ir aš žinokit, tikrai blogiau numesti ją ant ledo ir duoti jai dvėst arba į kiberą, kad jinai čia daužytųsi, trankytųsi. Nužudėt ir humaniškai, kaip sakoma, atsisveikinot su žuvyte. Ir kas iš to yra gerai? Daug skanesnė mėsa pas jūs bus. Ir žuvinės, kada žuvis miršta, pas ją įsiskiria nuodai mėsą. Nes jinai dvesia, jūs patys sugalvokit, nu dvesia be oro, ten 10 minučių, 5, tai irgi nėra gerai. Tai nepykite, kai pamatysite, kas spriktuoja į seliavą, nes jai užtenka mažo sprikto, kad jinai mirtų. Ir čia yra normalu ir taip elgtis yra gražu ir dėl to, kaip sakoma, nesmerkite dėl nežinojimo kitų. Tai ačiū jums labai. Yra. Dvi arba už šoną. Jau, Andrėjus duoda forų, turbūt ešerys, arba graži seliavagus. Arba už šono. Arba už šono. Net atsistosi, net įdomu. Jaugi meškerė lankstas. Nu. Už šono, bet pažiūrėk kokie. Va, mes to vyrui ir atvažiavom. Jau čia gerulė. Vandelniuko. Va, jo. Dar Andrėjus norėjo dadėt iš tikrųjų dėl tos va užmušimo, kad kaip ten sakai, kad jeigu... Jo, mes pastatom kibirą kaip atramą. Arba paguldyt meškerę, arba padėt, kada darom pravedimą. Ir kada tabuluoja žuvis kibirę, nu čia blogai. Ne, juda kibirą. Jo, juda visas kibiras. Vibracijas jaučiasi. Jo. Irgi taip daryti nereikia. Tai va, jam jau
du pretekstai, kodėl reikia žuvytę, kaip sakoma, užmušti. Nu, skamba tai negražiai, bet taip reikia. Vis tiek visą valgysit. Tikrai negyva, o žudysit. Un netoli nuo klipso iš tikrųjų. O žiūrėk, dabar pradėjau kilti, aš 15. Kėliu, pakėliu. Kad duoda, kad duoda, gal pe kilogramą gal bus. O, vyrukai. O, čia žuvės. Čia jau silkiai. Aparats. Kap mana pusę kojos, tai jau neblogai. Nu, va, tokių 10. Kaip sakoma, o dar geriau 20, o jeigu netgi 30, tai visai gerai. Ir ant ko čia dabar matėjau. O girdit, kaip daužosi, va, nedamušiau, reiks damušti. Ir čia jinai dabar daužosi, trankosi. Kaip sakoma, ar čia nieko iš to gero. Čia yra autonominis šildytuvas, taip vadinamas Vabasta. Yra pajungta viena žarna iš skalbimo mašinos, kad įsiurbt jau sušilusi orą iš palapinės, jo, kad neimtų iš lauko. O kita kofra yra padavimo. Šildymui, jau pūkimui. Naudojamas yra 40 amperų GM akumuliatorius, dienai pilnai užtenka. Kiek kūro suvartoja jisai? Jeigu minimaliai maždaug apie 200 gramų į valandą. Tai nedaug. Jeigu maksimaliai, tai... Nedaug. Tai 5 litrus maždaug per dieną, jeigu maksimaliai. A kur tu pirkai iš tave Vabasta šį? Yra skelbiu LT, galima iš AliExpress'o. Pasieškai, Vabastas ir viskas padarymas. Visų yra. Tai ir gerai, nu, kuo daugiau vietų to žmonėm paprašiau rasti, kaip sakoma. Nes paprasčiausiai yra... Čia yra saugiai galima būti palapiniai. Niekas neužsidegs, nieka. Niekas neužsidegs, nedegina degonės ir taip toliau. Praeitą kartą man labai patiko, kad nėra to kvapo, kaip dujų būna. Supranti, kaip sakai, neišdegina degonės, neišdegina. Sėdit praktiškai kaip mašinoj prie pečiuko. Va, eina grinas oras, filtrus ir taip toliau. Geras daiktas iš tikrųjų, liuks. O, pasižiūrėkit, ir nėra didelis ir nereikia kažkių balionų tampyti. Svoris apie 6 kg be kūro. Nereikia, va, kuriu, kad atsipyliai. Va, degaliniai atvažiavai, atsipyliai. O čia dizelį jisai kūrenas, ar kuo, ar benzino? Jo, dizelio, bet per praktiką geriau prieš naudojant atsukt dangtelį, nes būna susitraukė pats bakas. Ai, nu supratau. Vos nespėjo galbūt susiveikti, tai va, geriau atsukt. Taip prasme, norint, kaip sakoma, visą reikalą. O paskui, kada jau transportuoja, tada jau tu užsikat. Ir kaip jisai užsikuria? To dar reikia akumuliatorį pajungti. Supratau. Net vieno žodžio, du laidai, takštį jungi. Ir čia, žinokit, labai smagus dalykas, kad visas šitas reikalas reguliuojasi pulteliu. Čia jau ne juokas. Sėdi palapiniai. Yra valdymo nuotolinis pultelis. Gali pasididinti temperatūrą, pasimažinti. Nereikia išeiti iš... Palapinės. Viskas automatizuota. Šiaip iš tikrųjų švaru, tvarkinga. Kompaktiškas dalykas. Šiek tiek yra aišku garsas toks, bet gan labai nežymus. Tikrai smagus ir geras daiktas. Ir va, kaip sakoma, rekomenduotinas visiems. O kokią kainą dėl gauna tiems? Kažkas tai apie 200 eurų. Ei, tikrai, normalus dalykas. Tarnauju jau antrus metus, va kol kas problemų nebuvo. Ai, kad čia nėra kam gest realiai, ką nesakyti. Pajungi iš vidaus, va, kad matyt, va čia va pusilta orą. Tam per langelį yra įsirbimas. Tai iš čia ir sirps, kur iš čia ir pūsti. Vienu žodžiu, šiltas oras cirkuliuos ratu ir bus labai gerai šilta.
Kada paimamas oras iš vidaus šiltas, tai pečiukas gali dirbti tada minimaliu, kaip sakoma, minimalaus režimo. Jam nereikia kūro, jis tada mažiau naudoja, nes jis neima šalto oro iš kaip sakoma, lauko. Ir taip naudojama mažiau kūro. Čia labai gudrus dalykas. Aišku, galima ir iš lauko imti, bet iš vidaus yra geriau. Tai va. Jo, matot, va. Andrėjais pajungia akumuliatorių, paskui paspaus mygtuką, užsikuria ir važiuojam. Tai tiek. Ačiū. Ačiū, Andrėjui. Ai, parodys, dar kaip įjungti. Ne, gerai. Viskas valdoma yra tokių vat pultelių. Jį galima išjungti, įjungti, padidinti, pamažinti. Arba čia. Irgi yra rankinis arba pulteliu. Nu tai pasaka, čia sakau. Paspaudžiat, va. On ir pradėjo veikti. Viskas. Veikia. O. Va, jam ir, kaip sakoma, 21 vietas. 21 amžius, kas nesupratot. Liuks. Gerai. Ką duoda. Oho. Tu paglionda. Pasižiūrėk, kokia silkė. O. Kaip pasibato. Tuoj pakelsiu prie rankučios. Nesusipainio. Čia jau žuvis. Kaip sakoma, šitų ir atvažiavom. Ir todėl. Va, gerai. Darom. Sistemos pakeitimas buvo padarytas, o matys, iškart kibimas, nu, galima sakyti gerai. Atidomu ant ko. Ant bezmatilkos ar... Ai ne. Pinkas. Keturias bezmatilkas ir raudonas pinkelis. Nu, šiandien kol kas, kaip sakoma, atradom tai, kad kimba labai sunkiai. Bet pagavom, kažką renkam. Dar, kaip sakoma, yra tik 11 valandų, nėra taip vėlu. Dažnai iš tame žiūrė visas kibimas prasideda apie pirmą, apie antrą. Tai bus matyti, žiūrėsiu. Toliau galbūt. Na ką, tokie trumpi gal pastebėjimai šios dienos žvejybos. Žuvis vaikšta aukštyn žemyn echolote. Nesuprasi, kaip migruoja tai viršai, tai nesusodinam niekaip. Mes jos nei su džokeriu, nei su kuo tu nori. Niekaip nepagaunam aukščių ir žvejyba visai yra iš tikrųjų gan sudėtinga. Nes reikia pastojų vaikščioti nuo dugno juostos, 15 metrų į viršų, vėl leistis. Ir visi kibimai neaišku kokiu pravedimu, bet kai atsimenat praeitoj laidoj rodžiu tuos 4 pagrindinius pravedimus, tai šiandieną gal dirbtų iš jų at... Esmė dar ką norėjau pasakyti, tos pravedimus, kur rodžiu, tai nereikia būtinai ten taip daryti, kad va pakėliau, nuleidau. Galima viską ir lėtinti, ir pasigreitinti, ką jis matė. Tai pavyzdžiui, man šiandien dirba va toks, va, daugiausiai žuvies pagau, paleidžiu, palaikau, šiek tiek keliu lėtai, vėl leidžiu, palaikau, šiek tiek va tai va keliu, ir va tokiu vos va tokiu va žaidimu. Vėl paleidžiu, vėl va taip. Ir mano visas va toks pravedimas. Arba tai va padarau, tada pasikeliu į viršų ir vėl lėtai. Arba dar veikia. Jeigu nuo dugno keliuosi į viršų, tai toks va lėtas,
bet pastovus judinimas, kokius 4 kartus taip sujudini, sustoji, biški palauki ir vėl. Kimba tiek ant pinkos, tiek ant matiliaus, nesuprasi. Bandau ant bezmatilkos, kol kas dar nepagavau. Bet tik nesinai pradėjau, tai sakau gal kažkas. Tai va, kol kas tokie pastebėjimai. Ir, kaip sako, man nei žvyla, ne uodegos. Varom tada. Nu va. Kažkas užkybo. Pas Andrėjų. Bet čia iš tikrųjų geras bairis. Toj parodysiu. Žiūrėk. Achalotą parodysiu biškiam. Atrodytų visa masė žuvies kaip ir nuo 10 iki 20, ne? O mes dabar žvejojam grinai nuo 30 iki 35, kur mažiausiai rodo žuvies. Ir taip gaunasi, kad nereikia bijoti ir tokiam sluoksnį pažvejoti, nes pavyzdžiui, nuo 10 iki 20 jos nėra. Ta prasme, jos yra, bet kibimų nėra. O apačioj dar kažkas, vat, jau pajudina, kaip sakoma, kažką po biškį atrenkam. Bet būna ir taip, kaip sakoma, būna ir taip. Nu va. Ant stovinčios, ane? Rimta žuvis. Ne. Retos, kaip sakoma, retos, bet gražios. Kaip ir mes, reti, bet gražios. Tai va. Nu ką, kol žuvaujam, kaip sakoma, ir kol į tą tarpą, kol nieko netraukiam, galim papasakot. Apie palapinės čia buvo komentarų tokių porą, kad jeigu labai tamsu toj mūsų palapinį, tai jeigu taip rinktis iš tikrųjų, kokie būtų patarimai, tai žinome, kad baltoj palapinė iš tikrųjų yra geriausiai. Tai yra šviesiausia, ir balčiausia, ir kaip sakoma, ir akim mažiausiai kenkia, ir taip toliau. Gal dar tada šviesiai pilka būtų vat, toks pasiūlymas pasirinkti. Nu, pas Andrėjų, jinai yra mėlina. Kaip sakoma, dovanotam arkliui dantis nežiūri. Ką gavom dovanų, tą turim. Bet taip nėra čia dar tai baisa, iš tikrųjų. Atsidarius vat langelius aplinkui, šidegų šviesą, visai ir neblogai. Kitas dalykas, pavyzdžiui, jeigu jūs mėgstate ten naktinę žvejybą, ne, tada spalva tai visiškai jokio neturi skirtumo. Jau kokį nori tokią tą palapinę ir pirkit, bet jeigu gaudo dieną seliavai, na tai taip, ta spalva tikrai. Vertėtų pasieškoti šviesesnės. Aš vat raudonai esu kažkada sėdėjęs, tai iš vis tamsuma, o žmonės raudonose sėdi su prožektoriais ant galvų, žvejodami. Kitas dalykas, esu žvejojęs geltonoj. Tai šiaip man visai nieko, bet yra kam nepatinka, lebiškai galvas vaiksta, bet nu, aš nežinau. Man tokių variantų nebuvo. Tai tiek vat apie tas palapinės, kaip sakoma, galima iš praktikos ir papasakot. Nu va, biškį juda. Kažkoks desers. O kad kabinočiai, sikabinės. Sistemų. Dabar nesisipintos į sistemą. Labai gerai, kaip sakoma. Va. O.
pagal echaloto matosi, kad buvo žymiai didesnė žuvis. Gal didelį atsikabino? Gali būti. Kaip pradėjo, ne, eina sam. Nu, paduosim ekstraktorių. Jie čia viskas. Imk. Gerai, supranti tik tai. Vis Matilka sėda. Kelinta. Ant vis Matilkių. Nu ir betvarkė. Panašu, kad busim kažką jau atradę. Šitas kardėjus kartas atveju. Galėjom atsargus tie kibimai, bet pasidėjo. Na, bez Matilka tau. Pradėjo veikti. Kelimta jau seliava. Turbūt reikia dirbti. Reikia dirbti, o ne nefilmuoti. Čempion Myra. O tai tai. Va jau, va, va. Va štai. Sykai. Čia jau vaseliavas. O, rimtas vieščius. Nu, duosim žuvytėm, nemanėm. Ogo. Būdė čia interesna. Dažysime vandenį raudonai. Tai parodysim, kaip atrodo veiksmas. Pamatyt, kai pradės leistis džiokeriukas. O, ir leidžiasi pabiškiai. Bet tai jis sugaudo gerai, kolotas šitai. Na kągi, žvejybą baigiam. Jau krante. Išlipom ir ką žinau, kaip tavo, Andrėjau? Sunkiai buvo. Sunkokai. Žuvys keitė gilius, pastoviai reikėjo ieškot ir kybo gan vangiai. Bet dydis tai gražus. Jo, dydis gražus. Vienu žodžiu, mes taip kalbam, kad jeigu čia pataikint ant kimbadienio, tai turėtų būti linksma iš tikrųjų. Pagavom, nu ką žinau, apie 20. Jo, apie 20. Jo, tiek vienas, tiek kitas. Dar su mum irgi kolega, irgi panašiai. Tiesiog jis buvo kitoj palapinėj, jis nenori filmuotis, nes sakė dar paskui labai neatsigins moterų, tai nelindo į kadrą, tai nefilmavom. Bet kitą kartą gal kaip nors įkalbinsim. Tai, o taip rezumė tokia, nežinau. Nei, ką nori, tą dėk, gylis kibimo nuo 35 iki 5 ir iš tikrųjų jo, reikėjo žuvį gaudyti. Realiai dar nesu buvęs tokioj sunkioj seliavų žvejybą iš tikrųjų. Na jo. Visą dieną reikia dirbti, kilnoti, ieškoti. Lyg tai atrandi, praeina pusvalandis. Trys kibimai, du atrodo ir viskas. Jo, dėdiesi klipsą, vėl jį nuėmi, vėl paleidi, vėl kažkur krypšti, vėl dirbi. Ir kabliukai pas Andrėjui 20-ukai buvo, pas mane 16-ukai ir bandžiau raudonais kabliukais, bez Matilkam. Realiai pagavom ant visko po truputį. Kažkaip taip galima rezimuoti tą visą reikalą. Na jo. Nu taip, tai va. Nežinau, gal dar šalčio bus, tikėkimės.
mes tai Seliavoje atkeršysim, bet iš tikrųjų buvo smagu. Tai iki susitikimų ir, kaip sakoma, klauskit, prenumeruokit tą kanalą, rašykit klausimus, jeigu kažkas įdomu, žinosim, atsakysim ir iki sekančių susitikimų. O dabar bandysim išvažiuoti, nes atvažiavę į tokį gerą kalną, dėsim lentiugus, kaip sakoma, ant padangų. Nu ir bandysim nufilmuoti, kas šiandien gausis. Tai va, čiau. Tai va, iš žvejybos persikėlėme į Dakaro užkulčius ir Andrėjus dabar parodys, kaip reikia užsidėti lentiugą ant grandinės. Seliavas gaudyt čia jums ne karšis prie neries. Nu, galim nutilto, ne? Vienu žodžiu, yra va toks dalykėlis. Vensigėliai, kurie turėtų mum padėti, kad yra išvažiuoti. Iš tikrųjų, mes gal ir taip išvažiuotume, bet ryte buvo pašalę, tai buvo vaizdelis vienoks, dabar atsitirpo. Visko gali būti. Visko gali būti, kad taip paprasta ir nebus. Gal ir bus. Vienu žodžiu, jeigu esat žvejys, šiek tiek išprotėjęs, kaip ir visi mes esam žvejai, tai reikia šipus turėti ne tik ant kojų, bet reikia ir ant rastų. Jeigu keturiais varom iš to tokio net, tai man atrodo, ir su visais lentiugais ir kaip neštum. Svarbiausia, ant pilvą rastų, ne? Niekasdien dėdė, tai biškia, ne? Pagalvoti reikia. Prieš 5 metus paskutinį kartą. Nu jo, prieš 5 metus. Šitą reikia kažkaip tai... Palauk, išimt. Tai gerai, gerai. Varkoj, čia neperinė. Taip jūs dėt. Šiaigi nieko baisaus pasiskaityt kažką. Supranti, reikia ten. Užmaut. Apgaupt reikia, ne? Va šitas va turi. Matai, kad jis turi kažkaip tai susijūti. Gal patogiau į viršų. Pavažiuosi. O čia va. Jo turi pavažiuoti. Arba apkabinta nereikia. Arba pasuk angriuką. Padok man iš tos pusės kitą galą. Ten ta plastikinė. A, jisai kaip užraktas, surakina čia. Jo, va. O. Taip, va. O. Mariu, bus gerai. Nu, vienu žodžiu. Vargstam. Negazuosiu tą. Sako, negazuosiu, kai rovėti nurovėti. Nu jo, realiai taip.